Ką, Nijolė, pradedam? Darysim ką, tikrinsim. Ne, čia paprastas interviu, tiesiog mums reikia įsitikinti. Aš suprantu. Aš tikrai atsiprašau, Nijolė, jau galima. Jis mums buvo prašinai gražus. O, jūs galvojat, kad aš būsiu nešio kaip ta jo birutė, bet man atrodo... Aš tiesiog dėl viso pikto nesimė. Bet aš girdėjau, kad jisai davė pinigų, jinai visai nuko kitą jis čia. Jisai netrodo labai. Jis negali apvais. Žmogus. Aš turbūt... Ruskis. Va, visai... bet aš ne ruskis. Maskolis? Žiūrėk, padarom... Ne, aš ne... Aš... Kacapas. Ne, aš esu... Kaip, nu vis tiek ne... Lietuvis. O, matai, koks homofobas jūs. Jisai. Jūs jaučiat, kad gražulis netoks tarp kaip jūs. Yra momentas. Homofobas. Pasirodo Jahve iš dangaus ir sako, pasakyk, ką daryt. Mano sūnus perėjo į krikščionybę. Ir Jahve skruostais pradėjo tekėti ašaros. Sako, aš iki šiol sprendžiu, ką man daryt mano sūnus ir jį. O. Dievulis, Jėzus Kristus, nu ar įsivaizduojat? O matai? Varno juodumo plaukais, mažytė nuopeza žygioja per Vilnių. Jisai. Išsiprausęs visas. Nu tam rinkimų vakarui tikrai tai buvo. Aš mačiau. Aš. Žinot, kada Duncano McLeodo mama pirmą kartą suprato, kad jos sūnus nemirtingas? Kada? Po trečio aborto. Oi, bet tai yra baisu. Siaubinga.